Siekdama pažaboti opią migracijos problemą, valstiečių partija ėmėsi drastiškų priemonių. Praėjusį pirmadienį Seime buvo priimtas įstatymas, kuris įpareigos kelių policiją stabdyti emigrantus. Nuo šiol patrulių ekipažai pažeidėjus gaudys nebe šalies keliuose, bet Vilniaus ir Kauno oro uostuose. O kiekvienam nusižengusiam vietoj baudos bus įteikiamas DVD su visais serialo Naisių vasarą sezonais. Viešoje vietoje bus leidžiama turėti ne daugiau kaip 5 kg svorio lagaminus. Ramūnas Karbauskis jau kreipėsi į pigių skrydžių kompaniją Ryanair su prašymu panaikinti visus reisus iš Lietuvos, paliekant tik vieną pigų reisą į Ispaniją. Pasak Ramūno Karbauskio, įsigaliojus įstatymui Lietuvos Respublikos piliečiai galės išvažiuoti į užsienį tik vieną kartą per 19 metų. Paklaustas, kodėl būtent per 19, jis atsakė: "Bis žino, 19 ir viskas. Neblogai sugalvojau, a ne?" Kitas klausimas. Savaitgalį Lietuvos pramogų pasaulis praleido audringai. Šalį sudrebino pirmieji blogai yra būti idioto apdovanojimai. Daugiau kaip pusmetį organizuotam renginiui Vilniaus miesto savivaldybės naudojo 500 tonų žemės iš Gedimino kalno. Manoma, kad tai galėjo būti pagrindinė jo nuslinkimo priežastis, bet gal ir negalėjo. Bybio apdovanojimus steigėjas prodiuseris Martynas Garsas teigia, kad idėja rengti šiuos apdovanojimus kilo išsiblaivus po naujųjų. Bybi apdovanojimai tarsi protestas prieš nusistovėjusią tvarką ir garsenybių kultą. Norime priversti žiūrovus suvokti, kas yra tikra, o kas ne. Kitaip sakant, Bybi jums gerbiami žiūrovai. Visų Bybi nominantų apdovanoti deja nepavyko, nes tai užtruktų 2 metus, tačiau metų Egidijumi Dragūnu tapo Donatas Montvidas, o metų Donatu Montvidu Egidijus Dragūnas. Kategorijoje normalus bachūras susitvarko buvo nenugalimas Kauno miesto meras Visvaldas Matijošaitis, o metų Zajabys gabalas prizą nuskynė tas gabalas, kur ten ta panadainuoja. Bybi apdovanojimų vertinimo komisijoje sėdėjo garsiausi Lietuvos šou verslo atstovai. Taip pat sėdėjo ir Henrikas Daktaras, tačiau ne komisijoje. Blemba chebra, atsibodo jau tie bairiai apie sėdėjimą. Rimtai sakau, nebejokinga. Baikit gerai. Bybi apdovanojimus komentavo Henrikas Daktaras. Bybi apdovanojimus negyvai stebėjo daugiau kaip 500 tūkstančių Lietuvos gyventojų. Šį savaitgalį vilniečiai ir miesto svečiai tapo neįlinės šventės liudininkais. Mieste įvyko jubiliejinės 5-osios BMW ir Audi fanų muštynės. Visame mieste įdėjo dizelinių variklių garsai, o gatvėse šurmuliavo iki teisminio tyrimo striukėmis pasidabinę jaunuoliai. Renginio dalyviams Pravieniškių pataisos namai organizavo poilsio zonas, kuriuose lankytojai galėjo išbandyti stalo boksą, jėgos kriaušės ir kitas pamėgtas pramogas. Tačiau daugiausia populiarumo susilaukė Lietuvos policijos rengtas pūtimo alkotesterį konkursas. Šią rungtį įpūtęs 3,6 promilės laimėjo vienas Audi vairuotojų. Z***ais įpūčių mentai p***ai gerų emocijų neslėpė nugalėtojas. Jam atiteko savaitgalis 2 Vilniaus Santariškių klinikose. Muštynių ceremonija atidarė iškilmingą Egidijaus Dragūno kalbą ir nuskambėjęs palinkėjimas, kad visko būtų, o jums už tai nieko nebūtų. Kaip ir kasmet, muštynės organizavo Vilniaus miesto savivaldybė. Pabazarinsim vėliau, nėra laiko, teigia Vilniaus meras Remigijus Šimašius. Tačiau užsiminė, jog muštynės buvo įtrauktos į šimtmečiui paminėti skirtų renginių programą. Pagal muštynių reglamentą jas laimi tas, kas pirmas atsiima pareiškimą policijoje. Todėl nugalėtojas paaiškės tik po kelių savaičių. Valstiečių frakcija Seime šalies piliečiams paruošė dar vieną draudimą. Sveikatos apsaugos ministro Aurelijaus Verygos teigimu, Lietuva pagal neblaivių lifto keleivių skaičių užima 2 vietą Europos Sąjungoje. Todėl šią problemą Seimas pasiūlė spręsti tiesiog uždraudžiant važiavimą liftu esant girtam. Kasmet Lietuvos liftuose važiuodami girti žūsta 1,5 žmogaus, teigė ministras. Kur dingsta dar 1,5 žmogaus, Aurelijus Veryga atsakyti negalėjo. Valstiečių partijos lyderis Ramūnas Karbauskis iniciatyvai taip pat pritarė. Lifto katastrofų kiekis Lietuvoje yra rekordinis. Jūs pažiūrėkit. Girti 12-mečiai šlapinasi į šachtas, o tai ne visada patinka kaimynams. Tiesa, yra pora namų, kurie kaip tik tai skatina, bet tai jų asmeninis pasirinkimas, teigia partijos vadovas. Teigiama, kad ši idėja gimė, kai policija lifte sustabdė neblaivų Egidijų Dragūną. Pasak pareigūno, atlikėjas važiavo didžiuliu greičiu, pūtė saksofoną ir rėkė: "Eikite visi, kai mano namas, mano liftas, kaip noriu, taip važiuoju." Seimas tiki, kad noro važiuoti liftu esant girtam neabejotinai sumažins didelės baudos. Jų dydis esą priklausys nuo to, į kokią aukštą važiuos pažeidėjas. Vykstantiems iki 5-o aukšto baudos sieks iki 400 eurų, o į 6-o aukštą ar toliau net iki 1000 eurų. Praėjusią savaitę pigių skrydžių kompanija Ryanair paskelbė apie savo sprendimą į Londoną vykdyti stovimus skrydžius. Tokį sprendimą avialinijos priėmė be jokios aiškios priežasties. Mūsų verslas, ką norim, tą darom gerai. Važiuojam, tai yra skrendam, lakoniškai kalbėjo Ryanair vadovas. Visi skundžiasi, kad lėktuve nėra vietos kojoms, dabar viskas bus gerai. Žmonės galės laisvai išsitiesti, nes visada stovės. Be to, jei valandą gali pastovėti prie vartų, gali dar 2 stovėti ir lėktuve. Teigiamai sprendimą vertino stiuardesė Rūnas. Tai pono vardas vyriškas ir ką, pridūrė stiuardesė. Į tokius lėktuvus nebus leidžiami vaikai iki 3 metų amžiaus, nes jie dar nemoka normaliai stovėti. Šiuo klausimu nepavyko susisiekti su susisiekimo ministru Roku Stasiuliu, nesutrukdė prastas susisiekimas.
Nors orai ir lepina, Palangos verslininkai toliau skundžiasi prastomis pajamomis. Todėl miesto savivaldybė rado naują būdą pasipelnyti iš turistų – apmokestinti mėžimą į jūrą. Kiebra, nemyškit, viskas bus gerai, tiksliau myškit ir tada tikrai bus gerai. Dėl šio sprendimo teisinasi Palangos meras Šarūnas Kriaušė. Savivaldybėje bus įsteigta šlapinimosi departamentas, kuriam vadovaus Andrius Užkalnis. Nes kur jau kur, bet mėžime jis nusimano. Baltijos jūra Palangoje bus padalinta į vyrų ir moterų jūrą. Mėžimas į jūrą bus apmokestintas pagal tarifus. 250 ml gryno šlapimo kainuos 3 eurus, o 500 ml 5 eurus. Vaikai iki 6 metų myšti jūrą galės nemokamai, bet tik lietuviai. Užsienio piliečio žaloms už šlapinimąsi teks susimokėti. Labai teisingai, tegul moka ir kuo daugiau. Privažiuoja čia babajų primyža, kaip man paaiškinti savo vaikui, teigia Tautininkų sąjungos pirmininkas Igoris Zenkovas. Lietuvą alinančių karščių nebeatlaikė ir šalies policija. Šią savaitę generalinis policijos komisaras Linas Reksaitis informavo, jog pirmąjį rugpjūčio savaitgalį atostogaus visi šalies pareigūnai. Aš esu policijos komisaras, visos policijos, neblogai ar ne? O ką jūs pasiekėte gyvenime? Išdidžiai kalbėjo ponas Reksaitis. Taip tai tiesa, užsipirksime alaus, šašličioko, įsijungsime švyturėlius, muzončiką ir važiuosime prie ežeriuko. Prisijunkit, gerai pajudėsim, galėsit gert, muštis, mums p... Palaukite, kodėl jūs užpipinot žodį nesvarbu? Klausė gatvėje pakalbintas pareigūnas Viktoras. Rugpjūčio 3-5 dienomis visoje Lietuvoje taip pat bus uždrausta daryti nusikaltimus, nes tai, kad policija nedirbs, dar nereiškia, kad galima pažeidinėti įstatymus. Todėl pareigūnai maloniai prašo atsižvelgti į situaciją ir susilaikyti nuo nusikalstamos veikos. Nelaimės atveju prie policijos telefono budės gaisrininkai, bet irgi nieko nepažada. Euro įvedimą pagaliau jaučia ir narkomanai. Šie nerimauja, kad pastaruoju metu narkotikų kainos tapo kosminės. Bet ir narkotikai kosminiai, teigia narkotikų prekeivių profsąjunga. Narkomanai skundžiasi, kad po euro įvedimo narkotikai kainuoja vis brangiau ir brangiau, o veikia vis prasčiau ir prasčiau. Matyt, maišo gerą heroiną su kažkokiu šūdu, kuris kenkia sveikatai, skundžiasi narkomanas Tomas. Ekonomistas Gitaras Nausėda sako, kad vidutinė narkotikų kaina Lietuvoje nepakito. Taip, gal šiek tiek jaučiasi kainos šuolis Vilniuje, bet čia juk sostinė, baby, sako ekonomistas. Ateinančią savaitę Lietuvos narkomanų profsąjunga prie Vilniaus savivaldybės rengs protesto akciją, kurios metu įvyks koncertas Laisvė herai Šimašiau duo kaifo. Kitais metais vyriausybė planuoja iš dalies finansuoti Lietuvos narkotikų platintojus bei gamintojus, nes vartotojai dėl didelių kainų gali pasirinkti Lenkiją. Praėjusią savaitę Seimas patvirtino įstatymo pataisas, pagal kurias pilnamečiais taps asmenys sulaukę 30 metų. Man pochui aš vyresnis, o sūnus Ispanijoje, aiškino valstiečių vadovas Ramūnas Karbauskis. Dėl šio sprendimo daug žmonių nebegalės legaliai dirbti, todėl kai kurios įmonės bus perorganizuotos į vidurines mokyklas. Viskas bus gerai, mūsų įmonė užsiema apšvietimu, dabar užsimsime švietimu. Tai nebaisiai ir skirsis, teigia verslininkas Algimantas. Kiek sunkiau bus susituokusiems poroms, nes jų santokos bus paskelbtos nelegaliomis. Atsiprašome, šiuo metu visi operatoriai užimti, teigia santokų rūmų atsakiklis Albina. Sprendimas palies ir kalėjimų sistemą, nes visi kaliniai iki 30 bus perkelti į nepilnamečių koloniją. Ten sėdės visi, kas gavo iki 18 metų kalėjimo. Gal sistema ir netobula, bet čia jau nebe mano reikalas, teigia buvęs policininkas Saulius Kvernelis. Tačiau būsimiems nepilnamečiams ne viskas tai blogai. Nepaisant to, kad pilnamečiai taps tik sulaukę 30, gerti alkoholį vis tiek bus galima nuo 20. Jo, šitą vietą kažkaip prapisom, teigia Ramūnas Karbauskis.